au bout du monde, t'as vu? Tai tada taip pat atrodo, meti žemę tam šiai prieš. Nuo žemės turi paduot, padavinėjai iš už baltos linijos gale ir padavimas eina skersai aikštelės. Tai reiškia, jeigu visiems padavinėjai turi į šitą kvadratą paduot. Padavimo metu kamuoliukas turi į šitą kvadratą atsimušti į žemę, bet jisai, jeigu atsimušęs į žemę čia į stiklą, viskas gerai, jeigu atsimušę į porą, reiškia aukas. Toliau, kai atmušinėjai turi palies žemę ir po to stiklą. Jeigu palies iš karto stiklą, nu, tai tipo negerai. Jo. Jeigu iš karto į stiklą reiškia autas ir realiai žaidžiam 2 prieš 2, po kiekvieno padavimo ta komanda, kuri padavinėja, keičiasi vietom ir tas pats žmogus padavinėja iki sieto galo. Taškai skaičiuojame 15, 30, 5 ir 60, kai 61 komanda, kuri surenka, ta komanda gauna pirmą tašką. Ir tada keičia viskas. Ir tai turbūt galima žaidimo įgoj paaiškinti, bet šiaip iš esmės tai realiai, jeigu permuši, nu tarkim, atmuši tavo varžovą į tavo pusę kamuoliuką, jeigu jisai atsimušė į žemę ir atsimušė į stiklą, tai dar nėra autas, tu dar jį vėl gali mušti toliau vėl į stiklą, kad į šitą pusę, arba gali iš karto į šitą pusę mušti. Tiesiog, jeigu pirmiau į stiklą atsimušė, tai autas, bet jeigu atsimušė į žemę ir tu matai, kad jau nebe, nu, tiesiog neturi galimybės iš karto mušti į šitą pusę, tai tu gali paleisti, kad jisai atsimuštų nuo stiklo ir tada permušti į šitą pusę. Tai va, ir permušant į šitą pusę gali mušti tiesiog paprastai, arba gali pasinaudoti stiklų, kad nu jo, čia atskristų, čia kaip gaunasi. Tai va, na gerai, žaidimai. Jeigu dar kažkokių bus niansų, tai va, nu žaidžiant toliau išsiaiškinsi. Nu, jau maišą girdėjom. Ne, čia jau kaip karaliai. Stogas, žemė, daugų žemė. Wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout, fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, blam, have to play the game. Have to make a name, all our insecurities are on. This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mental. Nu gal ne. Savanautis, ne? Bet, nu, gražus buvo, gražus.
Aš čia tik padaviau kamaliuką, jo nebūtina atmušti. Wilson, tenais. Vat, kenas, jums. Dar? Jo, aš pasiliku 10 minučių. Normaliai, ne? Puikiai, puikiai, gerai. Ne? Nu, bent du kartus, tipo, kai būna. Pukšt. Tavo? Gerai. Vėl keičiame. Nu gerai, žai. Ja. Aš tada padavinėjau, tinka. Nu? Geras ar autos? Tai 30-0. Ne. Geras. I want to be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed with the pain, I ingest, I retain, assess and I change, possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints, money, clout, fame, my disease and plague, we all love to hate, have to play the game, have to make a name, all our insecurities are on display. А шик, как ты сижу, жизнь с пелиня, то вердужи всем, не? Ну и учишь, как все на гене. Да, мой тут. Готовим. Уйки. Серьги, как надо.